Na ką, skučius, visam sveiks, vėl šimškutis ir šiandien spuzodam, mes esame ant Yama River, tai va šiandien nusprendžiau ateiti į Yama River, jau senokai palyginus aš čia esu nebuvęs. To, šiandieną, kai matot, esam 150-144 spote, žemėlapyje tai yra F6, kai matot. Tai va štai, čia va. Tai va. Ir gaudysim, žinokit, mes su 30-35 speedą bandysim, anabėj visai neblogai kimo. Tai va, žiūrėsim, kaip čia bus. Aš taip turiu. Tai va, nusprendžiu šiandien jam ateiti, jau senokai čia esu negaudęs. Va, šiandieną mes gaudysim su Zanderspoon. Spūnų. To, Zanderspoon, kad pasigamint, žinokit, jums reiks biškį pasigelti. Crafting, making, lures. Aišku, čia labai nedaug palyginus Zanderspoon, matot. Tikrai nedaug palyginus reikia. Paskelbti gal 30 iš to, kad tai palyginus gan dar lengva. Jo, štai kaip padaryti Zanderspooną, aš tai parodysiu. Va, labai lengva, labai pigu. Va, štai, naudosiu 18 kilų 60 cm pavadėlį, gaudysim su lurigu. Ir štai, homemade for Zander. Tai va, štai išveičiam vėl tiesiai. Tai va, paturiu naudoti 18 kg kažkur pavadėlį, apie 15 kg galit naudoti. Turėtų tikrai gerai manau veikti. Tai va, ir patarčiau, kodėl 60 cm žinokit naudoti, dėl to, nes 60 cm daugiau šansų, kad pagausi trofėjų. Bet aišku, biškį daugiau šansų, kad nutrūksta žuvis jums. Bet jeigu naudosit mažiau šansų, mažiau centimetrų, tai bus mažiau šansų pagauti jums trofėjų, bet mažiau šansų, kad žuvis nutrūks. Tai va. Aš bent jau 60 cm visada naudoju, ne visada kai žuvis nutrunka, kartais čia. Ir čia visai nebloga, kaip matau, pakybus yra žuvis, kas yra visai neblogai. Štai net nežinau, kas čia yra. Pačiam įdomu. Bet kažkas neblogo, neblogo. Ir čia bus kokia keta, spėju. Tai yra chum salmon. Gerai, nu, ateik čia. Neri, neri. Ne, žiūrėkit, čia yra... Kas čia? Jo, chum salmonas, jo. Neblogas. Kokia 5 kilai galbūt. 6 kilai. Jo, neblogas, man tinka. Tai va, dėl to, nes atrodo taip sunkiai traukęs, nes pavadėlis, matot, mačios, samvengos uždėjęs esu. O samvenga vis tiek daug lengvai užsitraukia. Kad ir M15 fikciono, matot, labai lengvai ištraukiu tą žuvį. Trofėjų irgi labai lengvai ištraukiu. Turiu pasigavęs trofėjinį chum salmon irgi ant vengos. Taip ir M15 friction break čiut prasuko. Ir tada nuo oranžinio tiesiog prasitraukiu. Tai va, tikrai labai geras dalykas, ta venga irgi yra. Kad ir jamui kokioj gaudyt su jie. Jo, naudočiau šiaip savo tą setupą, kurį nusipirkau specialiai vien jamai, bet užmetimas netinka šitam spūnui, kai matot. Čia 23 gramų, o ten užmetimas iki, kiek čia yra, kur čia mano to meškerė, iki 20 gramų, tai jau. 3 gramais virš. Tai va, tas nėra labai gerai. Va, gerai, čia jau prie kranto. Išsitrauksiu, permesiu vėl. Va, geriausias laikas žvejoti jamai tai yra dienos metu, ryte, pačiam vakare, naktį, žinokit, kibimo nėra, galima sakyti. Visiškai nieko, aš bent jau nepagaunu, kartais būna pasitaiko kokius burbotas, vygelė, tipo, lietuviškai švertus, tai va. Bet kito žuvų kažkaip nelabai man bent jau pasitaiko. Nu, štai, turim žuvį. Gerai. Štai, kas čia tokio. Galbūt vėl čumas, va, čumų čia palyginus, tikrai visai nemažai pasitaiko ir sokai. Kartais koks pink salmonas ateina, dar kažkas. Čia matau chum salmon bus. Gerai. Nu va. Bum. 2,4 kg. Tai va, galbūt norit pabandyti užsidaryti chum salmon trofėjų, galite ateiti į šitą spotą. Chum salmon trofėjus nėra labai sunkiai pagaunamas. Palyginus. Tai va, tiesiog reikia biškį praleisti laiko. Šitam spotę, pavyzdžiui, arba jamui. Pats niekai nepasigaudau, bet aš nelabai daug žvejodau dabar, va. Tada užsikabinęs biškenėvos buvau, pažvejau kelias dienas. Vieną dieną pasigau chum salmon trofėjų, kitą dieną pasigau dolly varden trout trofėjų, tai va. Visai įdomu ir nuo to laiko jamą buvau netėjęs, tiek laiko jau. Tai va, statistiks nuėję, matot, Yama River turi 2 trofėjus, tai yra chum salmon ant hunterio pagau ir dolly varden trout ant angry volkerio. Tai visai neblogai. Tas dolly varden trout man rodos iš 200 davė kažkas tokio. Tiksliai jau neatsimenu, gan senok aš jau jį pagavęs palyginus. Šiokius 2 mėnesius, gal mėnesį su kažkiek. Ant žodžiu vasarą. Tai va. Bent jau va tai va buvo. Neaišku. O,
O turėjau žuvį neblogą. Čia markeris buvo. Ir tiesiog nutrūko. Kai matėt, čiupo ir nuėjo. Gaila. Nu, nieko nepadarysim. Nu, jau va prie krantą, spėjau, galim ir įsitraukti. Tiesiog paprastai, bet galbūt pakiptų, nieks nežino. Galbūt čia prie krantą koks surfėjus paimtų, nieks ir nežino. Tai va, nėra, tiesiog ištrauksiu. Ką čia džiginsiu tokio vietoj tau. Aš bent jau mėtų va čia va tiesiai, aš tiksliai nežinau, kur kiti žmonės meta, bet aš bent jau va čia mėtų ir aš visada čia galima skait mėti daug ir man čia daugiausia žuvies ir pasigauna, kai metu ten. Tai va, tiksliai nežinau, galbūt pabandykit kitur mes, taip toliau, galbūt geriau kaip, galit parašyti man žaidimą, pats pabandysiu ten kitur mes galbūt. Nu, jau beveik parsitraukiau šį. Kas čia? Čia duolį vardant traut, man rodos. Čia ne... Ai, čumas. Turėjo ne kaip čumas iš pradžių. 2 kilogramai, nu gerai, man toks tinka. Tai va, matot, beveik kiekvienu kestu po žuvį pasigaunu, taip toliau, tai visai neblogas dalykas. Štai, po du pasukimai. Palaukim kelių sekundžių pauzę. Štai. Tai va, ant Zander spūnų, į kam kyla klausimas, kokius kabliukus naudoju, tai naudoju Ultra Treble S1/0. Visai neblogai kabliukai tokie, jei taip patys kabliukai visi yra balti. Ir ant jų yra uždėta tokia plunksna, jinai yra raudona. Tai va, apie šitie kabliukai kažkur kainuoja apie 40 silverą, bet paturiu, patarimas, jeigu eisit jamą žvejot, nusipirk šitą kabliuką prieš einant jamą, nes jamais visada išparduotas, galima sakyti, yra. Tai va, čia vienas, kai čia turbūt populiariausių ir mano mėgstamiausių kabliukų, kokie yra. Tai va, štai dar vienas čumsalmonas. Gerai. Nedidukas, bet vis tiek čia markeris bent jau. Tai gerai. Nu, štai, padarom du pasukimus. Palaukiam biškutį. Va, vėl. Op, turim. Gerai, neblogas. Nu, čumsalmonė, nežinau, čia markeris, bet galbūt kažkas kito bus jau. Nes čia sokai, kiek mačiau, visai nemažai pasigauna žmonės kartais. Tavo būna ir trofėjai ištraukiami iš tam svorio, ne, čia yra čumsalmon. Nu, ne markeris čia, bet kilas. Supjaustyt galima tokią. Gerai. Nu, padarom. Vėl po du pasukimus, palaukiu kelias sekundės, aš bent jau... Tai va, nes dažniausiai man žuvis bent jau pakimba, kai tą pauzę darau. Laukiu kelias sekundės ir tada dažniausiai man ir pakimba, va galbūt patrauksim ir užkips tada, kai laukiam. Nežinau, čia vis tiek srovė yra, skęsta kartu. Dažniausiai žuvis ir tada pakimba. Nu, gerai. Štai vėl palaukiam biškutį. Nu, štai, va. Štai nežinau, ar jau čia kažkas pakeps, jau gan ar tik kranto yra. Bet galbūt ir paimto, visai neblogai būtų. To, patarėjau gauti su kokią nargą kaliberiu, biškio naudoti meškerės, jeigu turit. Su kokiu mažiausiu užmetimu, tipo, ne tai, kad mažiausiu, bet, tipo, to parodysiu, žiūrėkit, va, kai čia yra čumsalmonas dar vienas, ai ne, dolly warden trout, ok, neblogas, 2,1 kg, tai jo, patarčiau naudoti dėl to, nes šitos, kai kurių reikia, pavyzdžiui, spūnai, angry walkeriai reikia, kad jos toliau užmestumėt, galbūt kai kurias, sakys, neaktyvus spotas, bet gali būti dėl to, nes neužmesit, tai va. Kartais būna, jeigu per arti užmetat, nieko nepagausia, tai va kartais reikia toliau mes, taip toliau, tai patarčiau biškį ir į meškerę galbūt investuoti, jeigu mėgstat jamui, pavyzdžiui, gaudyt, nes va barakuda, čia naudoju ją šamam, bet va 15 gramų užmetimas ir labai gerai ją naudoju, labai gerai man patinka, su venga ypač va užsidedu, jamą kainu ir tiesiog labai patogiai, žvejoju va kaip dabar gaudom, tai va tas visai neblogas dalykas. Mačiau kavinį reikia, čumsalmonų, kas yra neblogas dalykas, 1,8 kg, kiek atsimenu, buvo ir lyg ir 70 silverio kažkas tokio. Tai va štai, dar vieną žuvį turim, čia yra, man rodos, dolį, jo dolį, ai ne, čumas, atrodė kaip dolį vardin traut, kaip biški raudona, sveidas panašus biški buvo, pagalvojau, kad dolį vardin traut, bet pasirodo ne. Tai matot, jau vėliau darosi, vėlų. Tai va, to įkibimas jau turėtų dinkti nuo kokius 11 valandas, kai jau temt pradės, kas čia ant tokio nedėlio buvo. Galbūt tai buvo neįva, aišku, neįva labai yra ta žuvis, bet galbūt, vis tiek nedėlė auga, tai
įmanoma. Nu, aš tai. Toliau gal džiuginam, galbūt vėl pasigausim. Kartais būna įsiberin greilingų orderis, va galit ateit čia, kiek mačiau žmonės su ultralaitu su popieriu gaudo. Ant popierių įsiberin greilingai kapoja ir ten tie sokai. Ta popierį mačiau naudoja lyg ir tą tokį kaip ir juodą. Juodos spalvos. Nu, aš tai turim dar vieną chum salmon. Čia markeris. A, ne, atrodė čia markeris, bet. Nu, gerai. Tai va, manau žviausiu, aš toliau bandysiu pasigauti, galbūt kažką serverą užsidirbti. Nes kiek šitam, mačiau šitam spote, visai nemažai žmonės serverą užsidirbinėjo. Kažkur iki 600 netgi pasidarbo, štai čia neblogas visai bus. Chat markeris jau tikrai, tikrai bus. Nu va. Nebent į kokią Kalugą, tada tikrai ne chat markeris, bet nelabai tikiu, kad Kalugą galėtų taip pakėpti. Kalūga, aišku, pakimba ant tų sutori, taip toliau visokių, bet vis tiek retkarčiai čia retas dalykas. Jo, čia yra chum salmonas, kaip matot. Jo, apie 3 kg kažkur, 2, 3. Štai. 3. 0,88. Tai va. Manau, buvo šitam epizodui tiek, tai galba ačiū visiems, kad žiūrėjot, su mus buvo užmiškutis, nepamirštam, mes pavos laik, subscribe mygtuką. Ir sutiksim kitam epizodui. Iki.